Ką, Dominikas D. klausia turbūt viena iš šių dienų aktualijų. Rytas toliau stiprinasi žinomais krepšininkais, būrė simpatišką smagią komandą, kuri panašu turi potencialą sužaisti gerą sezoną ir neblogai patriukšmauti. Visą tai kelia hype tarp vietinių žiūrovų ir sargalių, palaikymas šis metais jaučiamas pakankamai stiprus. Viso to fone, bet tribuna laiko savo pozicijos ir toliau žada nepalaikyti ryto rungtynėse su Žalgiriu. Klausia Dominikas, kokia mūsų nuomonė šiuo klausimu, ar šis sprendimas mažina ryto šansus bandymams įkasti Žalgiriui, netekus organizuoto palaikymo sekmadienį Siemens Arenai? Gal nuo šito ir pradedam, ar mažina šansus? Tai, kad jie praranda namų pranašumą, tai faktas, ta prasme, nebus organizuoto palaikymo, bus Žalgirio fano, aš įsivaizduoju nemažai ir kad rytas nesijaus žaidžiant kaip namie, tai manau yra faktas. Ir kad tai šiek tiek mažina tos šantus laimėti, tai irgi, nes visada yra lengviau žaisti, kai yra organizuotas palaikymas ir tu jauti tą užnugarį papildomą. Priminkim tada gal motivaciją ryto fanų. Pirma, jie pyksta, jog jiems neleidžia keiktis, kai rungtynių metu skanduoti žalią K ir taip toliau, kai, sakykim, ten jie išvelgia nelygės sąlygas, kad Žalgirio fanai kažką panašaus gali laisviau daryti. Tada jie pyksta ant Žalgirio arenos apsaugos, kuri neva ryto fanus atvykusius iš purto iki negalėjimo, o ryto arenoje Žalgirio fanai gali jaustis kur kas laisviau prieš rungtynes ir ten su jais pagarbiau elgiamasi. Ir kad neleidžiama deginti tų taip vadinamų fairių, jie pyksta, jog jos už tai ten baudžia ir jos vadina visaip. Tai va, tai svarūs turbūt tokie argumentai, dėl keiksmažodžių turbūt čia didžiausias yra klausimas, kaip ten su tom skanduotėm ir taip toliau. Tai aš nežinau, tiesą sakant, ką LKL čia gali pasiūlyti jiems degint fairius, neleis sudrausminti Žalgirio arenos apsaugą arba sugriežtinti ryto arenos apsaugą Žalgirio fanų atžvilgiu. Manau, čia galėtų. Galėtų, sakai? Bet čia nėra LKL darbas, čia jau turi rytas, kuris samdo tą apsaugą, arba rytas moka areną už tai, kad arena pravestų, tai jie turi tartis jau su arena, kad ta apsauga kad būtų lygybė, ta prasme, kažkokia. Kad apsauga labiau droštų Žalgirio fanus, tai gal tada reikia mažiau drošti ryto fanus, aš sakyčiau, tipo Žalgirio arenoje. Įdomu, kiek tas dražimas, kokiame lygyje. Nu, sako, kad žiaurus. Šiaip, kaip yra pasakojama, kiek mano bičiuliai iš ryto kalba, kad iš ryto fanų, kad sako, nu, juos tenai skriaudžia, tipo, tyčiojasi iš jų laiko, pernelyg ilgai leidžia paskutinę akimirką, jie neva negali pasiruošti, bet tie patys, netgi ryto fanai, ne iš B tribūnas, iš kitų sako, kad, na, bet galbūt tam yra pagrindo, gal yra kažkokia praeitis, kažkokie įvykiai susiję su tuo, kodėl Žalgirio arenos apsauga taip griežtai žiūri į ryto fanus. Sunku pasakyti, ar čia LKL'as kažką gali įspręsti. Aš tik tai žinau, kad LKL'as buvo susitikęs su ryto fanais, šiaip atsakant į tą antrą dalį, kur Vytenis jau klausė, kokia Milašiaus LKL pozicija, tai LKL'as siūlė tam tikrų nuolaidų, siūlė tam tikrų kompromisų, be abejo, nekalba apie fairius, ne apie apsaugos sugriežtinimą ar sušvelninimą, daugiau kalba apie skanduotės, kad galbūt šiek tiek liberaliau būtų į tai pasižiūrėta. Tu vakar žiūrėjai tą podcastą, ar ne? Aš viską žiūriu. Nuomonė. Tu viską žiūri. Aš nesurandu, iš kur pas tai tiek laiko atsiranda. Aš turiu kur... Jis kaip Šaras viską žiūri, visus blogiausius podcastus geriausius. Aš net Jamzinės Op TV stebiu, vakar žiūrėjau. Ir... Aš irgi ją pradėjau. Čia tai... Kažkur į rytą anksti atsikėliau savaitgėlį, šeštadienį gal užmig nebeina, žiūriu YouTube'o brausinu, kažkaip parekomendavo tą video. O matėjai... Kokia tikimybė, kad Žemelio įkūrų savo klubą turint Siemens areną bei gudelių likos ryto dalininkų, ryto klubo nebeliktų iki 2030-ųjų. Remėjai žiūrėtų į kitą komandą, palaipsniui mažėtų savivaldybės parama, salės neturėjimas europinėms varžyboms arba galimai su dideliais įkainiais bei bilietų pardavimas per Žemelio valdomą tiketą, taip pat galbūt su didesniais įkainiais galėtų prie to privesti. Šiaip visai geras kampas, aš irgi esu apie tai pagalvojęs ir su kai kuriais žinomais krepšinio žmonėm esu kalbėjęs apie Žemelio šitą ėjimą, kad ir rytui ir gudeliui atsisakius pasidalinti rytu su Žemeliu, tai yra įsileisti Žemelį į dalininkų gretas, atsiranda grėsmės. Čia įstoja į Vilniaus krepšinio klubinį žemėlapį labai rimtas žaidėjas su labai rimtais pinigais. Žemelis jų turi kaip šieno, įtakos taip pat, ir tai, kad jis nusipirko Siemens areną, ir toliau reiškia, ir toliau netyla tos kalbos, kad jis įkurs savo komandą. Tokių kalbų daug girdėjom vasarą šią.
dabar toliau jos skamba ir jeigu jis ją įkurs, jis tikrai įkurs ne šiaip regionų krepšinio lygos komandėlio, o tą, kuri pirmiausiai sieks vietos LKL, jie nusipirks. Ir tokiu atveju, na, tai bus komanda, kuri kausis, turės pinigų, turės, manau, kad na, Žemelių nebus sudėtinga surinkti milijoną, pusantro bent jau startui, ir tai reikš kovą jau iš karto. O vėliau, turint tokį verslo užnugarį, tokius partnerius, tiek daug kolegų, bičiulių, tai surinkti jų būrį į rėmėjų gretas, juos prisivilioti nebus, manau, labai sudėtinga. Laurynas Brazdeikis, kas turi daugiau šansų, ar Šileris gauti techninę šiame sezone, ar Žydrūnas Urbonas nebūti išvarytų iš aikštės šiame sezone? Va čia žiauriai geras. Aš tai už Šilerį duodu. Kas gaus techninį Šilerį? Aš tai pamačiau, kad aš tai Urboną dedu. Aš tą prasme neįsivaizduoju. Davai šaunam šampą, kai Šileris gaus techninį. Aš bandžiau įsivaizduoti situaciją. Tris butelius, visi po vieną iš karto. Bet taip turės būti sinchroniškai. Tik, tik, tik. Visi. Gerai? Sutarim? Ar tai bus, žinai. Gerai, Karolis Žemaitis. Gal galite pasidalinti įdomesniais pavyzdžiais, ką Lietuvos krepšininkai veikia po karjeros baigimo, tie, kurie nelieka krepšinio sistemoje. Kokie yra, buvo keisčiausi krepšininkų pradėti verslai. Tai aš esu pasakojęs apie Artūrą Masiulį, kuris susiminėja tantrinių masažų. Niekad nepagalvotumėte, ne? Ten bado, visa kitka, ten rimti masažiukai pas Artūrą Masiulį vyksta. Tai tokį iš karto sugalvojau pirmų numerių. Štombai pasuko į statybų verslą. Nekilnojamo turto, jo statybas, Maciauskas, taip pat nekilnojamo turto. Šištokas turbūt daug kas žino, jis turi sodybą Molėtų rajone ir nuomoja vatvestuvėm visokiam. Turim tai. Šeštoko sodybo yra jo? Taip. Senė, aš nekartą vežiu ten balius. Apie ką kalbu? Rimtai? Kestučio šeštokas. Geras. Pas šeštoką, ne? Taip, pas šeštoką, senė, nekartą. Kestučio šeštokas. Geras. Nu ir jis čia išvardina 18... Ką? Paskaičiai. 18 žurnalistų. Višniauskas, Jankaitis, Jama, Jovaras, Dainys, Urbanas, Pakienas, Kubilius, Kadikinas, Šeponis, Petrauskas, Robertas, Pulkovskis, Stalgaitis, Jablonskis, Malinauskas, Vanagas, Kazlauskas, bei po daugtaškė Miknevičiūtė. Gal šiek tiek neetiška, bet niekas nematysgi. Čia šiaip žiauriai neetiška. Čia ne šiek tiek, čia žiauriai neetiška. Nuo kada mes etiškai važiuojam?